Labas vakaras visiems šį šeštadienį įsijungę Lietuvos krepšinio lygos Venecijos Uman Arena ekipoje čempionų lygoje po 14 naudingumo balų rinkdavo per rungtynes. Pelnamus taškus po 15 jų surinka per mačą Fridriksonas, o čia Gytis Masiulis. Jo, taiklus tolimas metimas. Lenkia jie pagal šį pataikymą savo šio vakaro varžovus Šiauliais. Geras Furmanavičius perdamas Elvarui Fridriksonui, pamatė šiek tiek atsilaisvinti. Dabar sulaukiu ir būčiau užtvaros, geras Ureliko perdavimas. Čia Šiaulių bandymas iš toli, pataiko Elvaras Fridriksonas. Jam sugražintas kamuolys, iš toli meta pat. Paulius Valinskas nepataiko, tačiau pirmas prie kamuolio. Ir pataisė savo netikslų metimą. Paulius pats taškų nepelno, tai tikrai neblogai šį vakarą dalinasi kamuoliu, nors ten jo ar nesugavo. Andy Van Lytas. Lipkevičius per Urbučio iškeltą ranką, smeigia tolimą metimą į varžovų krepšį. Turėtų likti svečiams iš Šiaulių. Valinskas iki galo, viena ranka lengva, apėjo Andy Van Lytą pas antrojo kėlinio sekundės. Varnas per Poškos iškeltą ranką, kiek per trumpas metimas. Jonkus suspėja pelnyti du taškus, atkovojas kamuolį. Mas praranda vis dėlto kamuolį. Greitavimo puolime Šiaulių krepšininkai Elvaras Fridriksonas, du jo taškai iš po krepšio. Margiri Normanto turi ir ūgio rygos pranašumo ten Aurelikas, numestas kamuolys Stankevičius, šis patako tolimą metimą, tęsė savo Aurelikas. Na pagaliau pavyksta pataikyti Gediminui Aurelikui. Panevėžiečiai. Martynas Vardas grauna kamuolį iš viršaus. Užtvara. Numestas kamuolys Normantui, vieną sekundę meta Margiris Normantas ir su pačia trečiojo kėlinio. Apskritai šiame sezone tikrai turėtų pataikyti Šiauliai. Marinas Maričius kitoje aikštės pusėje. Nebe daug laiko belieka. Lukauskis dar kartą iš toli ir dar kartą taikliai. Na praktiškai tokia pačia ataka, kaip matėme prieš. Normantas lieka 3 sekundės, meta per Arminą Urbutį. Margiris Normantas ir pataiko, tęsia savo gerą. Jokubas Gintvainis iš toli. Pataiko tolimo metimą, 100 nėra, yra 101 užsivedęs ant atsarginių. Tai ketvirtoji pergalė šiame BCIF LKL sezone. Galbūt pakils jie į aukštesnę turnyrinės lentelės poziciją, aukščiau niekur nepakils Šiaulių krepšininkai, šeštasis jų pralaimėjimas ir toliau.